viešo intereso gynimo, tai mes turim pakankamai stiprius prokurorus, kuriuos labai saugom, labai gerbiam, nes jie dirba labai didelį ir sunkų darbą ir tikrai labai bijom, kad jie nepaliktų prokuratūros, kadangi turi labai didelę patirtį ir bet kuriuo metu gali būti pavilioti ir išvilioti ir įstaigas, ir advokatų kontoras. Tokio finansavimo atskiro mes viešo intereso gynimo skyrius prokurorams neturim. Mes turim bendrą ir jis nėra išskirtas. Tai ko daugiau reikėtų, tai sunku pasakyti, didesnių atlyginimų tikriausiai, nes visą kitą mes turim, patirties turim, prokurorai tikrai nuoširdžiai dirba ir savo iniciatyvą jie pradeda tyrimus nelaukdami būtent kažkokių pareiškimų. Tai vienas kaip pavyzdys yra būtent dėl želdinių, kaip jau paminėjau, kuris jau yra įpareigota aplinkos ministerija susitvarkyti teisės aktus. Tai tikrai turime taip pat ieškinys teisme yra dėl raidės lenkų kalbos L raidės. Tai irgi prokuroro iniciatyva. Tai tikrai prokurorai yra kvalifikuoti, aukštos kvalifikacijos ir gebantis, mokantis ir norintis dirbti savo darbą. Mėly žiūrovai, šita teta, kurią jūs ką tik matėt, tai nebuvo, kaip tu ten vadinti tą miestą kažkokį? Kalabybiškių pradinės mokyklos mokytoja. Čia buvo Lietuvos Respublikos generalinė prokurorė, kuri pasakė du pavyzdžius viešo intereso gynimo. Vienas buvo kažkoks susitvarkykit teisės aktus dėl želdinių, taip, o antras dėl L raidės naudojimo, ar ne? Lenkiškus. Tos su tokiu tokia... Va čia yra viešo intereso gynimo taip. Pavyzdžiai. Huinei. Kur 8 klausimai dėl SGD terminalo, kurio Seimas davė prokuratūrai? Kur 28 klausimai dėl dabartinio Igničio ir Klaipėdos naftos veikimo, kur po 2 milijardus išveda per mėnesį? Kur statybos Palangoje, dušinės? Kur misionierių sodai Vilniaus? Kur Vilniaus stadionas? Kur? Visa tai yra šūdas. Svarbiausia yra pagrindinis viešas interesas – želdiniai ir lenkų kalbos raidė L. Dėkoju gerbiamas pirmininkė, su susisiekimo ministerijos vandens ir geležinkelių transporto politikos grupės vadovas Edmantas Tamulis. Tai iš tiesų glaudžiai bendradarbiavom su valstybės kontrolė atliekant šitą auditą. Dėkojame už pateiktas jų įžvalgas ir rekomendacijas, kaip minėjo gerbiamo valstybės kontrolės atstovė, tai susisiekimo ministerijoje yra pateiktos 3 rekomendacijos. Viena iš šių rekomendacijų jau yra įgyvendinta, tai rugsėjo gale buvo patikslintas lūkesčių laiškas valstybės bendrovei Klaipėdos valstybinė jūrų uosto direkcijai, bei patikslinti lūkesčiai dėl visos infrastruktūros modernizavimo priežiūros, tame tarpe ir krantinių priežiūros ir plėtros. Jisai dar gyvas? Jau. Tu girdėjai, kaip jis kalba. Čia aš esu kažkokios grupės, ten kažkas. Koks girtas gyvas laiškas? Ostas patvirtino laišką. Lūkesčių laiškus ir pakoregavo lūkesčius. Čia atsakymas į valstybės kontrolės. O ten sėdi Zigmantas Balčytis, beje, irgi buvęs susisiekimo ministras. Taip. Ir žinai, o Brėdis žiūri ir galva kraipo. Ne, Balčytis taisosi akinius, kaip su, žinai, tais 10 metų ir 2 milijardais kas metų, taip ir čia. Čia sako, patikslinom, ne, lūkesčių laišką parašė mus ir patikslinom lūkesčius, vat visus tuos, kurios dabar vyksta tenai. Vat kokia mūsų valdžia lūkesčius tikslina, gerinant darbą. Labai aktualus straipsnis mums. Kam jums? Nustatė keliais metais reguliarius seksas pailgina jaunystę. Škotų gydytojas Deividas Wickas, buvęs karališkosios Edinburgo ligoninės pagyvenusių žmonių psichologijos skyriaus vadovas ir keli jos kolegos atliko tyrimą, kurio dėka įrodė jaunėjimo priklausomybę nuo sekso reguliarumo. Rasa, Ramune, ar girdit? Jis saugoja aktyvumą.
Seksualioje sferoje tiek vidutinio amžiaus vyrai, tiek moteris atrodė 5-7 metais jaunesni. Tai aš ant savo 70 gerai atrodau dar. Ne iš pradžių rodė jų biologinis amžius. Aš tau pasakysiu, retokai mes čia tuo užsiemam, norisi būti jaunesniems. Ai, tau davė nuskust reikėtų. Reiškia, mokslininkas šią problemą tyrinėjo 10 metų, bet jo, šichmadžiek, mūsų etolingai visokios... Įdomu, kaip ištyrė. Rei Baltikos, o čia 10 metų tyrė tą, 50 metų tyrė, reiškia, kokia 90% 5 punktai, kurie padės išlikti kartu, bet gydytojas... Taip. Nu, davai. Gydytojas įsitikinęs, kad sekso metu patiriamas malonumas yra senėjimo stabdymo priežastis. Svarbi taip pat ir biologija, kadangi lytinių santykių metu į kraują išsiskiria malonumo hormonai endorfinai, kurie atlieka natūralių nuskausminamųjų vandenių. Vajom, šikmatė. Tai va, baigiam ir varom endorfinų. Vėl jau maniškai mėgos. Dar ir... Dabar čia man sunku, žinok. Va čia, žinok, visi... Igni... Apie endorfinus garantuotai galvoju. Ne, čia vat visi igničiai kibini materiai.